Sveiki visi, šiandien aš jums parodysiu, kaip reikia instaliuoti Solitaire Windows 8 operacinėje sistemoje. Kadangi Windows 8 labai skiriasi nuo senesnių Windows 7, šioje Windows sistemoje Solitaire nėra įdiegtas automatiškai. Taigi, norint parsisiųsti Solitaire, jums reikės spausti Start, ieškoti Games, spaudžiame ant šios Games ikonos. Taigi, šiame lange ieškome Solitaire. Taigi suradom vieną žaidimo variantą, spaudžiame jo ir spaudžiame play. Taigi susiradome Solitaire Windows 8 appsų parduotuvėje ir jis yra nemokamas, tiesiog spaudžiame install. Taigi vyksta instaliacija, pasibaigus instaliacijai einame, spaudžiame start, ieškome Solitaire. Pirmas surastas variantas. Taigi atsidariusiame lange pasirenkame Klondaiką. Šis žaidimas yra standartinis Solitaire'as, prie kurio visi yra pripratę. Čia yra tiesiog paaiškinimas, kaip žaisti. Uždarome. Ir viskas. Belieka žaisti. Taip pat yra meniu, žaidimo nustatymai. Čia galite keisti, kiek kartų bus rodoma vienu metu ir visus kitus žaidimo nustatymus. Taigi, tikiuosi, ši pamoka jums buvo naudinga ir iki pasimatymo kitą kartą.